pirmiausiai gavom dovanų fotoaparatą Smieną iš kunigo Vytauto Labono, dovanų. Tai buvo kažkur 57 metai. Nu tai, vat nuo to ir prasidėjo. Kryptis tokia buvo domėtis Kėdainiais, nuotraukas daryti, fiksuoti Kėdainius. Jis labai iš karto viską fiksuot, viską matydavo. Jis buvo tas metraštininkas, Kėdainių metraštininkas iš didžiosios raidės iš tikrųjų. Tuo metu, kai jis dar buvo gyvas, aš suvokiau, kokie ten yra lobiai. Net visko dar nematydamas, jis man visko ir nerodė. Tai vat dabar archyve vat ir yra jo lygė tas visas. Žinodamas būtent Velionio charakterį, man buvo neramu, kur papuls šitie dalykai. Tai ačiū Dievui, kad jie papuolė į labai geras rankas. Ir net nuostabias rankas. Ir ačiū Dievui. Esu Laurynas Preikša ir štai čia yra mano tėtis Kazimieras Preikša. Ir koks mūsų yra noras? Noras yra parodyti mano tėtės brolio, amžinatilsi, Valdemaro Preikšos palikimą. Palikimą, foto palikimą. 58 ar 7 metais jiems kunigas Vytautas Labonas padovanojo fotoaparatą, Smeną, patį paprasčiausią, ir nuo tų laikų kartu su mano tėčiu jie fotografavo Kėdainius. Tėtis daugiau galbūt buvo mėgėjiška, 8 mm kamera fiksuodavo dalykus. Ir per visą gyvenimą jisai sukaupė ne vienetais, o ten tiesiog kilogramais, sunku net ir apibūdinti vaizdiškai negatyvų, kuriuos vat paliko ir buvo noras pirmiausia, aišku, tuos negatyvus išgelbėti. Žodžiu, Po dėdės mirties mes ėmėmės tų archyvų tiesiog gelbėjimo. Kiek ten buvo? 27 kažkur su viršum 1000 kadrų, vat, jeigu įsivaizduot kokią apimtis. Tėtis tada pasakojo, kad tuo metu jūs vat, Valdas, jūs tėtis ėjot fotografuot, būtent fiksuoti, žinodami, kad... Taip, naujas statybas ir griovimus, tai fiksavom, reiškia, kiek galėjom. Čia mes turime trupinėlį dabar atsinešę archyvų. Valdas labai saugojo savo nuotraukas ir archyvus. Ir žinoma, po to dar atsirasdavo jo archyvuose ir senų fotografijų, viskas, kas susijęs su Kėdainiais. Dažniausiai jam labai skaudėdavo. Skaudėdavo dėl to paties, dėl ko ir, tarkim, ir man skaudėdavo. Kad jis, nors jis tokio išsilavinimo, kaip nebūtų keista, jis neturėjo kažkokio nei paveldinio, nei koks istorikas, bet jisai apie tą vertę, vat, apie ką mes čia visai šnekėjom, tą vertę jis suvokė kaip kokį du aukštuosius baigęs paveldininkas arba istorikas. Ir jis labai taikliai pastebėdavo, tai tą visą vertę jis matydavo. Nu tai va, matai, koks tai baisuoklis pastatytas. Nu, šitas tau žinau, nepatinka, bet o jeigu ar pirmas ar antras, kuris... Nu, pirmiausiai... Pačiasnės? Pagrindas sunaikintas pilnai, kur buvo dar ten, žinai, kokio 18 ar 19 amžiaus pagrindas buvo. Ir tas skitiltas su didžiausia istorija. Pats seniausias tai buvo 17 amžiaus pradžios skitiltas, tai kurį dabar čia išprivartavo ir padarė modernų. Pastačius į chemijos kombinatą, reiškia, naują tiltą, kuris kažkaip tai politiškai labai buvo orientuotas tiesiai bažnyčia. Nu, su čia tokia taktika naudojasi sovietai, kad, reiškia, paskui, reiškia, pirma tiltas atsiranda, remiasi į bažnyčią, paskui bažnyčią reikia pašalinti, kad būtų geras prieimas, pravažiavimas. Pastatė tą tiltą, tada šitą nuardė ir ta viršutinė dalis ten biškiai atramos, reiškia,
susiaurintos buvo, išmūrytos ir padarytos, nu, taip kad nu, galima ten buvo pravažiuoti ir su automobiliu, jau labai mokant važiuoti. Su motociklu, su lopšiu, žinau, važiuodavo tenas kartais. O tai kurioje vietoje tėtė tu kėlėjai, kur sakėjai, valtelę kunigą perkelt reikėjo? O ten va. Tuo vietoje? Va, kur ta mašina stovi ten, už posūkio. A, tai reiškia, jis ėjo nuo kapinių ten turbūt po kokių laidotuvių, ar ne? Taip. Ir jisai, va, kad nereiktų per tą tiltą eiti, nes jis buvo statomas, tai jisai paprašė perkelti. Nes prašau tam senukui nueiti iki ano tilto ir grįžti, tai labai daug. Aha. Tai aš jį perkėliau, va. Aš šiaip tai dar be tiltų, taigi buvo valtelės, su valteliom keldavus. Būdavo ir pramoginės, ir būdavo, kad galėdavai pasišaukti, kad perkeltų. O kėdainietiškos valtys, tai jos yra ilgo, 6 metrų ilgio, pločio koks 40 centimetrų, 3 lentų, irklas vienas, jinai kaip kanojinė, jinai įsivyšius iš tų skoptinių valčių. Ir šiuo metu jau, nu, nėra jų beveik. Bet žiūrėk, krantai tai buvo ne tokie status kaip dabar, va. Čia tai gal daug maž, o ten tai čia labai status. Dabar platino kelią, tai žinai. Nes tada ir potvinis turbūt tie krantų iškelimai sumažina, ar ne? Nu, grėsnė. Žinai, potvinis tai vat beveik iki kitų medžių, va, taip būdavo vandens. Aha, o į tą pusę. Tai va tie medinukai. Plaukdavo. Nesivaizduoja, kokie buvo potviniai, kad ta, jeigu, reiškia, iki Radvilų gatvės, mes ant lyčių plaukdavom pavasarį, kaip atvindavo, lytis mum, nu, čia toks tartokas buvo vadinamas, tai visos tos pievos buvo užlietos vandens. Tai mes lytim plaukdavom. Oi, potviniai labai buvo dideli. Tai, kai būdavo potvinis, mūsų sodė vanduo būdavo. Ir kai jėdų sprogdindavo, nu gabalai tie tokie liūtai plaukdavo. Ir kažkaip jie papuldavo iki mūsų sodo. Kai sprogdino ledus, tai čia, kur dabar medinės buvo tiltas, dabar pėsčiųjų, tai kai duoda viršų, net tokios kaip raketos krenta tokie gabalai tau ledų. Jeigu čia, kur yra Daukšos biblioteka, tas va rinkos aikštė, tai čia apsemta būdavo. Ne kiekvienais metais, bet daugumą metų pastoviai potviniai būdo. Kadangi sniego būdo į mokyklą, tai pusnis. Tai mes neįdavom tą keliu. Mes būtinai per pusnis eidavom į mokyklą, kadangi vat, iki kelių ten ta. Visas mūsų vaikų gyvenimas vyko apie Nevėžį. Viskas apie Nevėžį. Atsimenu, kai pirmą kartą perplaukiau upę. Buvo srauni, kaip tik čia posūkis eina, posūkis ir dar vienas posūkis, ir čia upė buvo srauni. Toj pusėj, anas pusės krantas buvo kairysis status, o čia lėkštesnis smėliukas, tai mes čia būdavo. Ir ne visi išdrįsdavo praplaukti, kadangi reikėjo skersai plaukti, kad tave nuneštų kur reikia, kadangi nunešti ten kur gilu ir gali priburbuliuoti ten tą. Tai atsimenu, jo, smagus buvo laikai. Nu, pasikeitė, vaizdas gražiau atrodo, šviesiau, bet vat, sentimentai tokie yra. O čia dar čigonai buvo tokie, vat, palau, gyveno. Čigonai čia gyveno. Čia yra viena nuotrauka, kur jie su arkliu važiuoja. Jo, laisvi žmonės. Svarbiausia, kad arklys tai nepažįsta spalvos šviesoforo. Tai, žodžiu, jam nėra šviesoforo. Tada, kada reikia, tada ir važiuoja. Ir būtinai ir per raudoną. Thank you.
Einam gal iki Smilgos gatvės, gerai? Čia mes išlysim kažkur tikriausiai, ne? Išlysim labai gerai. Nu, va. Nu, šitą tokią irgi mėgdavo aš šitą gatvę, vat ir irgi, nu, Kėdainių senamiesčių kvėpė. Čia grindinis, matai, vat ir akmenys dar yra tie tokie tikri, netrinkelės. Taip. Ne, čia, ei, palauk. Palauk, jis Milgo šėgė. Ne, jis... Einam čia. Kirsim. Čia irgi medinukų buvo. Žinau, kad čia toksai mano klasiokas Skačkauskas buvo, tai jo tėvas batsiuvis buvo. Tai, bet labai gražiai piešė jisai. Jūs klasiokės esate? Taip, taip, klasiokės. Ir draugės buvo. Ir klasiokės. Ir užaugot Smilgos gatvėje. Va, čia šita, čia šita gatvė vadinosi Liaudės, nes Smilgos buvo Liaudės. Mano va ten va Smilga, kur aš rodžiau prieš kepitlą. Taip, čia ir nuo pat gimimo iki pat nu, tai... kol ištekėjau. Taip, čia va prabėgo mano visą jaunystę visą. Mūsų šeima gyveno antram aukšte, čia va visas šitas antras aukštas buvo mūsų. Bet žinot, kaip čia tais laikais, jokių patogumų nebuvo. Į antrą aukštą iš pompos vandens kibirais prisineši, paskui jį išneši, tualetas irgi laukia. Pompa va ten va, toj, prie vidurys, toj aikštė, sinagogo aikštė va ten. O į mokyklą eidavo? Į mokyklą ėjom į Paukštelį. Pirmą vidurinę tais laikais vadinosi, pirmą vidurinę per tiltuką. Ir ant kalno ten. Nu, paskui tą tiltą nugriovė medinį, ėjom aplinkui per naują, labai toli. Bet kadangi buvo daug to medinių lentų, tai mes rizikavom, ėjom ir šokinėjom per juos. Nu, per tas lentas ir vanduo čia papačia. O žiemą būdavo dar geriau, žiemą būdavo per ledą. O jau pavasarį, kai pradėdavo tirpti, tai mokytojai stovėdavo ir žiūrėdavo, neleisdavo, kad nepaskestumėm. Nu, bausdavo mus. Painam iki pusės Nevėžio ir grįžom atgal, nes mokytojai kitoj gatvės pusėje tikrindavo. Vanduo ant viršaus, jau trakšt, trakšt. Sava gatvė, sava. Aš jaučiuosi čia sava, nes aš, kiek mes čia išgyvenom, Smilgo 15 metų panašiai. A, tai va šitas yra pas Valdą užfiksuota įvairiais rakursais. Čia yra ta vaistinė. Jo. Matot, vat, tie tamsus langai veidrodiniai, čia Uspaskichas. Aha. Reiškia. O šitasgi, čia vaistinė, čia jo buvo. Nu, buvo ir vaistinė anksčiau. Aha. Yra ta nuotrauka. Pamenu, va čia šitą sinagogos pastatą, čia buvo kepikla. Čia gyveno, buvo sentikiai. Yra gyveno ir lietuvių šeimų, bet tik pasakysiu šitaip. Jau kaip mes saugom, Marytė, tikrai, dar toj pusėj lietuvių kalbą dar išgirsi. O čia lenkiškai arba lietuviškai? Arba rusiškai. Šitą čia atėjęs jau tik lenkiškai arba rusiškai. Nebuvo aš čia daugiausiai įdavo čia. Sentikiai buvo rusų. Čia tokia broma. Čia vaistinė buvo, kur dabar Uspaskicho, ir ten Maslauskai gyveno. Ir aš su tais Maslauskais draugavau. Va čia buvo namas, tai Kačerauskai gyveno. Jo, čia jis nuverstas jau. Nuverstas tas namas, va. Tai tą žinau, bet dabar jo nėra. O kuri jums Kėdainių vieta yra pati brangiausia, kėdainiškiausia? Vat kur tikrieji Kėdainiai, širdis Kėdainių? Smilgos gatvė, gimės ten eidavo. Man tai ta aikštė, sinagogo aikštė va šita va ten, mes ir žaisdavom ten. Leokadija jūsų vardas. Leokadija. Tai jūs, reiškia, gyvenat... Ai, Mockienė. Dabar aš irgi pažinau. Žiūriu, Jėzus prie saulė nieko nesimato. Taip. Čia mūsų menininkė. Poetė. Šitas trupinukas tos gatvės likęs, bet tikrai jis... Nu, sinagoga dar likos. Ai, nu, sinagoga taip, ja, dabar jo, čia. Vat, iš medinės architektūros vienintelis tas. Vienintelis, vat, tas, vat, liko.
supratau. Tai va, iš visos gatvės. Iš visos Smilgos gatvės lygia nieko, daugiau tik šitas namas. Tai Kėdainiai labai nukentėjo visas Smilgos gatvės kvartalas, kur mano senelis gelbėjo tą kvartalą kažkada. Tai. Nes buvo vienais metais didelis potvynis, Smilga greužėsi į miestelį, į Smilgos gatvę, upelis. Reiškia, ir ne tik, kad nuplovė daržus, bet pradėjo griauti ir namus. Tai kaip mano senelis, būdamas burmistru, jam ir privalu buvo rūpintis, jisai žydais rūpinosi. Reiškia, ir mirties priežastis, tad matyt, buvo jisai peršalo, braidžiodamas po tą Smilgą pavasarį. Reiškia, susirgo ir numirė. Nu, bet krantinė buvo nu, kaip kažkiek tai su žabais sutirtinta. Žydiška architektūra medinė, jeigu mes kalbam apie medinę, tai realiai jinai kažko ypatingo neturėjo skirtumo Kėdainių architektūrą nuo Vilijampolės ar ten Vilniaus ar bet kurio kito kvartalo. Nes žydai jie gyveno kompaktiškai, jam tos jų gyvenamas erdvės, jų buvo daug, o erdvės buvo siauros ir ten buvo neįtikėtinai, nu, neįtikėtinai suspausta erdvė. Jis, aišku, ta visa erdvė suspauta, jis sąlygojo ir tą gyvenimo būdą, ir tą charakterį, ir visus kitus dalykus. Ir čia jau reikėtų kalbėti apie tą visą žydų kultūrą. Tai vat, tas priestatėlis, kur yra, tai ten yra stoge tokios durys. Nu, atsiveria. Ir reiškia žydai, čia vat, kažkokia tai šventė būdavo palapinių, tai tuo metu jis neįdavo kažkur, o valgydavo ir bendraudavo su Dievu vat, iš savo namo. Kėdainiai yra labai senas miestas ir jie ir visi tyrimai ir istoriniai, ir urbanistiniai, ir archeologiniai tyrimai, jie rodo, kad tuose, beveik visur tuose vietose, kur gyvena žydai, beveik visur buvo dar senesni pastatai, kad ir tas pats garsusis žydų kalvių namas, žydų gatvė vienas, kur mes galime matyti, kad tai yra 19 pabaigos namukas, tačiau jeigu kai mes nusileidžiam į rūsį, mes iš karto suprantam, kad ne, tai čia tikrai ne 19, o tai yra akivaizdus, galbūt netgi 17 amžiaus pirmos pusės vienas pirmųjų namų. Žiūrėkit, va šitas namelis ir dabar 5 aukštų namas. Tūrių santykiai yra nu, neprotingi. Architektūriškai tai čia yra nu, sunaikinta, pilnai. Gali statyti kažkur tai Borisevičiaus teritorijoje ar ką, bet tik tai ne senamiesčio širdis, kai tikit. Nes čia, įsivaizduojat, vat, gryčia prie gryčios buvo. Labai taupė tą žemę. Ir, reiškia, už tai buvo taip. Čia dabar žydų gatvė. Anksčiau vadinosi trumpoji nuotraukose tenais. Taip. O vandens gatvė kur buvo? O vandens gatvė, va čia vat, yra irgi valdo nuotrauka. Reiškia, lauk. Kur ta, čia dar Smilgos gatvė. Ant kampo buvo vanduo pumpuojamas. Šulinys, taip? Taip. Tai visą gatvę imdavo vandenį iš to šulinio? Taip. Bet čia buvo toksai va taip, kažkausai. Nu, čia vandenį semdavom. Kažkur tai į tą pusę turėtų būti vandenį. Vat, čia toj pat va. Vat, tarp kitko, Smilgos gatvė ir baigėsi vat, tos kareivinės, viskas. Va čia stovėjo Bergerių namas, čia, ir va čia namas, va šitaip, va, čia Bergerių namas. Oi, šito žydo, Bergerio? Taip, Bergerio. Oi, jisai va ten, jisai ten, jis va čia, aš gyvenau va čia, čia buvo pievelė. Ne pievelė, čia žydas gyveno, Bergeris. Tu nieko nežinai. Nu, blemba, tu jau žinai, viešpatie brangiausiai. Taigi aš gyvenau. Nesiginčiusiu. Einam, aš parodysiu. Paskui Serikovas gyveno. Ką čia nušneki? Vot nežino ir šneka. Va, Vilniaus gatvė. Ta, vandens gatvė. Čia va. A, šita vandens gatvė. Vandens gatvė. Ir šito Bergerio namas, va čia, va toj vietoj stovėjo. Bergerio. Ir žiūrėk, va,
bažnyčios stogas. A, jo, matosi tą pat. Va čia va, nuo tos vietos daryta nuotrauka. Čia ir tas namas, ir čia buvo stulpas. Aha. Stulpas vidury gatvės. Ir ta daryta nuotrauka va tokiu kampu, ir reiškia, matosi tas stulpas, ir čia namas vėl medinis. Va. Švento Jurgio bažnyčios stogas va matosi, viršui. Ir šitas medinukas va lygia va taip va. O čia buvo dviejų aukštų namas medinis, dar vienas medinis, o čia irgi įvairių, reiškia, namelių. Dabar nėra tos gatvės, nes stovi tie namai, o jeigu jinai būtų išlikusi. Mano prisiminimuose labai daug yra sunaikinta grožio. Ir po šito, reiškia, namo, tojaus buvo toks keliukas išmintas tiesiai į Smilgos upelį. Čia upelis vietoj buvo, gi pakeitė vagą. O Smilgos upelis, tai jis buvo vingiuotas. Vingiuotas jis nebuvo tiesus, kad dabar Nevėžį įteka. O dabar pakeitė, nu kas, nebeliko nieko. Vagą pakeitė ir nebeliko ne to upelį nieko. Gi mes vaikai maudydavomus toj Smilgoj. O dabar žingsnis ir peržengta. Ir mes va iš to namo su broliu, jis man gal kokie 4 metai, jam 2. Ir mes eidavom va kaip tik tuo keliuku į pakalnę į Smilgą pabraidyti. Ta Smilga švari buvo, matydavai tiesiog kaip plaukė žuvelės. Nu, senamiestis, jeigu būtų išlikęs, tai būtų pasaka. Kas čia dabar? Dabar reikės susilenkti stipriai. Kur mes einam? Nu va, vienas iš Kėdainių rusiukų. Visiems Kėdainiuose interesna, kur tie buvo požemiai. Tų legendų daugybė. Taip, tų legendos jos ir dabar yra gyvos, čia jos niekur nedingo ir nedings, nes nėra savaitės, kad nesulaukčiau klausimą, ar kaip ten su Rusiu iš Jurgio bažnyčios į Kalvinkę, arba ten kaip tenai iš miesto į parką, į parką tai privalomai visą laiką. O iš jų, pavyzdžiui, tuneliai kokie nors iš vieno į kitą patekt būdavo? Nu, sunku, labai nemėgstu legendų griauti, niekada, visada gražu yra legendos. Kažkur palauk, tuneliai čia buvo, kažkur kitur, ne čia, kažkur tai palauk, uždaras kiemas, man atrodo, ar šį čia kažkur tai, ar po Beneto, va, Beneta, kur stovi, ten durys buvo, žinokit, ten tokie laiptai ir mes eidavom. Ten eidavom, einam toks kvapas tamsų, nei pasišvieskom, nei nieką, eini tiesiog kai aklas. Nu tai kas jau drąsesnis eina toliau, o kas jau bailys, jau grįžta atgal. Iš parko galbūt dar yra, gal ne viską išgriovę, gal tik užpylę, o iš ten labai patogu per Nevėžį. Kam ten tas Radvilas Tikaitis ten savo dvarą statė būtent šitoj pusėj. Tai, o kodėl nestatė ten, kur dabar va Kėdainiai? Irgi tikriausiai, vat, jis turėjo kažkaip papulti į miestą, ir, o kaip papulti, Nevėžiasgi pasidarė galbūt kažkokie tai tunelisai. Va ten, kur Beneto tikrai buvo tas tuneliukas toksai. Beneto užėka. Kur buvo knygynas, šnapso. Ten. Ir buvo nesutvarkyta, akmenų buvo. Nu ir tos matyti legendos ir paskatino. Nu kaip būna lobių ieškotojams, nu, taip pat ir su rūsiais, su požemiais. Užtektinai buvo vietos vaizduotėm po šiai dienai. Mūsų kompanija, klasiokas Vytautas Rudelis, sako, žinau, kaip įeiti į rūsius Kalvinų bažnyčios. Nes tie rūsiai ateiti iš jo kiemo yra. Aš gyvenau tam kieme, kur tie visi požymiai yra. Seniau buvo Tarybų gatvėje, bet dabar tai yra Dvylų gatvėje. Tas Rudelis Vytautas sako, žinai, va čia yra.
ėjome iš požemio. Ten buvo, reiškia, daržai buvo. Ir vieną kartą pamatėm, kad kur daržai buvo, įgriuvo daržia didžiulį skylę. Ir mes tada vaikai įlindom ten. Žinau, kad buvo Kazys Preikša, Valdas Rodos buvo ir dar kažkas tai iš mūsų gatvės. It kas augino morkos, kas, nu, daržas buvo. Nuvėjom po morką išraukti, bet kai vaikai lindo, tos morkos išrovėm kaimino visas. Ir visas morkas išrovėm rugpjūčio mėnesį. Išrovėm, sudėjom galvą prie galvos, kojas prie kojų. Ir ne vienos nepavogėm, nesuvalgėm. Sako, kad aš sudėliojau morkas, nu, kaip tvarkingai. Galva kojos, nu, žodžiu, tvarkingai. Nu ir kaip kastuvą vieną kitą kastelėjom, tenai jokio rūsio nėra įėjimo, o ten tik tai yra, matosi, karo metu sunykęs pastatas ir ten lyko tam daržė griuvėsių daug. Nu ir, žodžiu, tuo ir baigėsi. Ir matomai mes nesuradom tos pačios aukščiausios vietos. Kasim kažkur šone, kasim, nieko ten neradom, tom ir baigėsi mūsų tą istoriją. Va. Nemažai tos priežasties, dėl ko čia yra tos legendos apie tos rūsius per Nevėžį, yra būtent kolektorius. Ne visi gal suprato, ką tas kolektorius, kokia jau paskirtis, bet tai gali būt, kad irgi viena iš tų vat, versijų, kad štai vat, kažkoks rūsys kažkur veda į irgi bažnyčios pusę. O ir Rima, jūs sakė, čia buvo sporto salė. Taip, čia buvo sporto salė, čia būdavo... Aš labiau prisimenu, kai lindom į Kalvino rūsius. O paskui, po kurio laiko, mes su Valdu buvom įlindę į tą išniekintą mauzulėjų, kur dabar šiuo metu eksponuojami karstai Radvilų giminės. Ir ten tie laiptai nelabai kažkokie kokybiški buvo. Čia ne laiptai, čia per langus lipdavom. Per langus, mes per duris patekom. Nežinau, per langus. Buvo kažkaip ta atrakinta. Nu, į vieną įsiropštėm, reiškia, ir į tą pačią svarbiausią įlindom, sulindom į vidų. Po kairę pusę atsivėrė didelė erdvė, bet jin tokia kaip sferinė, arkinė, o tokia apačioje, reiškia, kvadratinė. Nu, ir mes ten apžiūrėjom Radvilos šitos palaikus, karstus, dar buvo karstuose. Dar buvo prisimenu tokio raudono aksamo išmušti, ar tai rūbai, ar tai pats karstas išmuštas. Požemėse buvo suversti karstai su... Bet buvo ir ne vienas, buvo cėlį. Nu, Marytė, jie čia dabar atrestauruoti, o ten buvo... Cėlį. Bet mes ateinam, oi, karstai, mes įsigandė ir bėgam, tipdamos, bijom tu jo. Nu, ir pats... Radvila buvo, dar matėsi, kad su šita, su barzdelė šita toks buvo. Jie dar buvo visi savo karstuose. Karstai atidaryti jie? Nu, atidaryti visai būdavo ir kaulai matėsi. Nu, buvo nesutvarkyti tada. Nebuvo nedrasu? Nu, vaikam viskas drasu. Bet tenais, kai vaikai, mes niekai nesupratom, kas ten, kai viskas. Bet kaip buvo vyresni, kaip jie sužinojo, kai mes pasakėm, ką matėm, tai jau jie paskiau mūsų neimė, jie vieni lindo į tą požemį. O ką jie ten rasdavo, aš nežinau. Baisi betvarkė buvo, tenai kaulai ištastyti, šiukšlių pilna. Bet jau lypant atgal jau iš rūsio, tai biškai toks šiurpokas vaizdas buvo. Priešais žiūriu, reiškia, guli vaikelio tokios, nu, iš žiūvės kūnelės. Nu, tai mes ten jau paspartintais tempais lėkėme iš to rūsio. Iš tų 27 su viršum tūkstančių kadro, aišku, yra ir tokių įdomių reiškinių, kaip anais laikaisgi buvo madoji fotografuoti laidotuvės. Jisai yra užfiksavęs kažkur tai 112 laidotuvių, kur tuo metu galbūt tai atrodė rutiniška, tačiau šiais laikais pažvelgus net ir jas galima atrasti daug įdomių etnografinių tokių elementų. Aš matau, kad tie paprasti, tiesiog paprasti žmonės iš kažkur tai, iš visur
jie puikiausiai vertina ir atskiria tas visas vertes. Nuo jauno iki seno. Aš matau, kiek neįtikėtinai, kiek ypatingai yra vertinama tai, kas yra sena. Aš iki šiol, pavyzdžiui, puikiai matau pagal Kėdainių miesto pavyzdžius, kur kiek žmonių gaili senojo tilto. Atrodo, kuris buvo nušiūręs tenai, kurį reikėjo ten restauruotis, ten tiesiog atrodė gan silpnai, bet iki šiol, jau keli metai, kaip pastatytas naujasis, negaliu atsistebėti, kodėl kaip žmonės gaili to, kas buvo susijęs su, tarkim, jaunystė, su tuo, kas buvo gražu, kas buvo paprasta. Pas paprastus žmonės tiesiog, jokio išsilavinimo neturinčius žmonės, jie tiesiog gaili. Net ne tik tilto, yra kai kurie pastatai, pavyzdžiui, kur akis įpranta, eina žmogus, jis ten neburnoja, nerodo kumščio kiekvieną kartą praeidamas. Bet paklausas, desnė dalis, kėdainiečiai, parodyti konkrečiai paklausti, jie papurtis galvą, ne, čia ne taip.